Šeštadienio popietę kilus gaisrui Panevėžio rajone, Ramygaloje esančioje lentpjūvėje, jo gesinimui buvo sutelktos gausios ugnigesių pajėgos. Apie šioje lentpjūvėje kilusi gaisrą bendrajam pagalbos centrui skubios pagalbos tarnybų ryšio numeriu 112 buvo pranešta 16 valandų 6 minutės. Pranešėjas sakė, kad pastatas dega atvira liepsna. Atskubėjus ugnigesiams, lentpjūvės stogas iš tiesų jau degė atvira liepsna. Gesinti gaisro buvo pasiųsti 5 autosisternų ekipažai bei viena vandenvežė. Prireikus gali būti pasitelkta ir daugiau ugnigesių. Pranešimų apie per šį gaisrą nukentėti galėjusius asmenis nebuvo gauta. Thank you.